Labą dieną, vaikai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – būti kartu. Išsiaiškinsime, kodėl reikia mandagiai bendrauti ir diskutuoti. Senovės išminčiai bylojo. Artimas draugas už tolimą giminę geresnis. Paklausykime istorijos. Aš noriu papasakoti apie ypatingą draugystę, bet ne žmonių, o gyvūnų. Ansius ilgai neturėjo tikro draugo. Bandė susidraugauti su višta, kuri buvo sumaniusi dėti kiaušinius jo būdelėje, tačiau niekas iš to neišėjo. Tik sudėjusi kiaušinį, pasišalindavo net neatsisukusi į Ansių. Vargšui šuniukui nelikdavo nieko kita, kaip žaisti su kiaušiniu. Jis jį greit sudaužydavo, jei kas nors iš mūsų nesuskubdavo jo laiku paimti. Kieme dar vaikščioje pasipūtusi kalakutė. Bet ji buvo tokia išdidi, kad nesuteikė net žvilgsniu atsakyti Jamsios kvietimo pasikalbėti ar pažaisti. Vargšelis būtų sutikęs draugauti ir su kriukse, kuri retkačiais pasprūkdavo iš gardelio. Bet jie tik kiaulyščių jam iškrėsdavo, nešvarė knysle suterždavo švarų, išlaižytą jo dubenėlį kartais net apversdavo būdelę. Bet Ansius buvo gero būdo. Net dėl to nepykdavo, kad tik kas nors su juo draugautų. Vaikai, atsakykite į klausimus. Kodėl Ansius norėjo turėti draugų? Kokiomis savybėmis pasižymėjo Ansiaus pasirinkti draugai? Višta, kalakutė, kriuksė. Kaip elgėsi Ansius, kai kiti jį skriaudė? Ačiū už atsakymus. Taigi, niekas taip nedžiugina sielos, kaip ištikima ir švelni draugystė. Tai didžiulis gėris, kai širdis iš anksto atvertos. Kiekviena paslaptis grimsta saugiai. Jų žinojimo nebijai, kaip pat savęs. Pokalbiai sušvelnina nerimą. Nuomonė padeda apsispręsti. Linksmumas išblaško liūdesį. Vaikai, pamąstykime, ką žmogui teikia bendravimas su draugais. Kokie tokio bendravimo privalumai? Ačiū už pamąstymus. Šios dienos pamokėlė baigta. Vaikai, nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Gražaus laiko dirbant ir mokantis. Iki pasimatymo.